po 7:15 ryte. Labas rytas po 7:15. Prašau, praleiskite rytą kartu su mumis. Kėliausi 4:30. Jo laikrodžio nebereikia man užsistatyti. Visuomet pasidarau šaltos kavos, tikriausiai žinote, reikia įsijungti šviesą. Vaikui taip pat pakepti kiaušinienę, jam labai patinka kiaušinienė. Kadangi aš darau taip pat vidinę transformaciją, su kuria norėčiau su jumis pasidalinti. Ir taip pat užfiksuoti kai kuriuos momentus, pavyzdžiui, ką anksčiau darydavau ir ką dabar darau. Kiekvieną rytą atsikeldavau prieš tai. Iš karto užsitepdau nuo saulės 30 ir makiažą. Na, o dabar pradėjau purkštis va tokiu alijošiumi, matote. Aš tikrai pasiūlyčiau pasidaryti kavos iš anksto, žiūrint, kur gyvenat, bet aš gyvenu karštoje šalyje. Pasidarau kavos iš anksto ir pasidedu ant šonų arba į šaldytuvą. Kada atsikeliu ryte, apsiprausiu, išsivalau dantis, aš geriu tą kavą, geriu daug vandenio, na ir pasipurškiu kokiu nors purkštuku veidą. Labai padeda, ypač jeigu tą purkštuką dėsite į šaldytuvą. Ir kuomet atsikelsite, apsipurškite, tai jūs jausitės taip skaidriai, taip gerai. Anksčiau, jeigu sulaukdavau komentarų iš savo draugų ypač, arba žmonių, kuriuos pažįstu, ir jei tas komentaras man kažkaip širdį užgaudavo ir gal paliesdavo mano šeimą, ypač įvaikinimą, aš anksčiau labai užpykdavau. Netgi ne tik ant to žmogaus, bet ant savęs. Na, o dabar, kadangi aš transformuojuosi, aš skaitau nemažai, kas susijęs su pykčiu ir pykčio paleidimu. Ir aš žinau vieną dalyką, kad kiekvienas žmogus turi savo pereiti taip pat kelią. Ir dauguma žmonių, jie nenori blogo linkėti. Tik tiek, kad jie turi savo nuomonę ir tai reikia priimti. Anksčiau analizuodavau, nagrinėdavau, galvodavau, kaip čia taip vienas kitas. Dabar aš tą savo energiją telkiu savo pozityvumui. Ir taip pat aš suprantu, kad bus žmonių su labai daugeliu nuomonių apie viską. Ir reikia tai priimti. Du kiaušiniai, pienas. Nemažai pieno, nes jam patinka tokie minkštas kiaušinis. Viską gerai suplaku. Dėlį druskos. Na, o ši lėkštė tai yra mano pati mylimiausia Ryanui. Lietuviški kos raidės ir labai fainai, jisai gali taip pat skaityti savo vardą. Iš Medūza Kids, žinokit, čia yra. Kiaušinienė padaryta. Aš pirkau antakiams pieštuką, bet aš tą patį pieštuką naudoju ir akių pravedimui. Žinau, kad gal taip neužbaigtas makiažas, vyras dantis valosi, bet aš, žinokite, nesidažau blakstienų kiekvieną dieną. Bandau nesidažyti, kartas nuo kartų, nes aš tik tai apsivedžioju akis, pas mane tos blakstienos nėra labai geros ir taip, tai aš nenoriu jų alinti. Šiuo metu nusipirkusi gana pigų kūno purškiklį, kuris skaniai labai kvepia. Kvepia taip pat, kaip Victoria Secret Bombshell. Atvažiavau į parduotuvę, bet pirmą užlėksiu kavos išgerti. Lauke yra labai apsiniaukę. Šunų parduotuvė atsidaro 9 valandą už 20 minučių. Na, o aš dabar išjungiu mašiną, pasiimu telefoną, kaukę kaip visada. Tikriausiai aš jums sakiusi, bet po avarijos dabar turime kamerą, nes nenorim jokių problemų. Tu nereikės, tikriausiai. Prekybos centras yra čia, jūs tikriausiai žinote. Mūsų draugė, kavinė yra ši, mes labai dažnai čia ateiname. Kiekvieną rytą anksčiau, bet dabar tik kelis kartus per savaitę. Vyras nelabai mėgsta kavą, žinot. Reikia visuomet pasirašyti savo vardą. Tai jeigu, pavyzdžiui, pagautų koronos virusą čia, šioje kavinėje, arba pamatytų kažkas serga, tuomet jums paskambintų ir prašytų, kad testą darytumėt.
Morning, Saudika. Can I have ice americano, please? No sugar. No sugar, darling. Saudika. Love should be easy. Why should it not? When all you want is to be loved, is to be loved. But love ain't easy. You taught me that. I let you in. Grįžau namo. Noriu padaryti tuną kartu su majonezu ir įdėti į mažai angliavandenių duoną. Tikriausiai dėsiu avokado dar ir tai bus mano maistas. Anksčiau, prieš pradedant savo vidinę ir išorinę transformaciją, aš būčiau valgius. Kada nutraukiu savo protarpinį badavimą, tai valgau. Dabar ką darau, aš dabar pasirenku valandą, kada valgysiu. Turiu avokado, kurį tepsiu ant lapo ir po to dėsiu šį mišinį. Labai skaniai atrodo ir žinokite, labai skanu. Tai jeigu jūs turite galimybę, ypač tiems, kurie nemėgsta valgyti daug angliavandenių, sumažinti angliavandeniai duonoje, na ir žinoma, jūs galite įsidėti, ką jūs norite. Man tai patinka tuna, salotos, avokadas. Vietoj to, kad valgyti atsistojus ir prabėgdama, aš bandau susidėti maistą į lėkštę, atsisėsti kaip žmogus ir valgyti ramiai. Daugiau taip sąmoningai, kadangi bandau sąmoningą valgymą. Jūs tikriausiai žinote, o jeigu ne, sąmoningas valgymas, tai kuomet jūs neskubate, jūs lėčiau kramtote, ilgiau kramtote ir taip pat labai padeda jūsų pasąmoniai, kad nepersivalgytumėt, kad neturėtumėt blogų įpročių persivalgyti.